visi, smagu jūs vėl matyti. Dėkui, kad prisijungėt ir klausot. Ir mes šiandien su Ernesta turim jums įdomią temą. Ernesta, pristatyk. Artėja labai pats gražiausias metų laikas. Toksai savotiškai keliantis ir stresą, ir malonius jausmus. Tai būtent kalėdų laikotarpis. Ir pagrindinis dalykas, kuris kelia stresą, tai yra dovanos. Ką kam padovanoti, kiek tai kainuos, kaip nustebinti, kaip pataikyti, ir didžiulis chaosas, kuris man asmeniškai tikrai kelia tokius dvejopus jausmus, kad savotiškai ir nelaukia aš tų švenčių, nes automatiškai tu turi rinkti, pirkti, daryti kažkokius veiksmus, kad kažkaip nustebinti tos žmonės, pataikyti su ta dovana, ir norisi, kad kuo greičiau tas laikas praeitų. Tai kalbam šiandien apie dovanas, kaip išrinkti, kaip galbūt kas kliudo išrinkti, kokie jausmai kyla apie tas kalėdas ir kaip yra normalu galbūt irgi jaustis, ir apskritai tos dovanos, apie ką tai, žinai, tokios mintis. Visi švenčia, miestas pasipuošęs, eglutės uždegtos, svečių stalas laukia, o mes nežinom iki paskutinės akimirkos, ką padovanosim 3 eilės pusbrolio vaikaičiui. Ir galvojam, kaip tai išspręsti. Šiandien aš noriu pakalbėti apie, kažkada tai jau galbūt minėjom, su Ernesta kalbėjom tą temą, apie santykiuose tekančią energiją. 2 iš jų yra duoti ir priimti. Kitos 2 yra prašyti ir atsisakyti. Tai, manau, šitą temą kalėdų ir dovanų galima ir šituo aspektu paanalizuoti. Tai reiškia, kai mes dovanojam dovanas, kaip mes dovanas priimam, kaip mes prašom dovanų, ir kaip mes galbūt netgi atsisakom. Ernesta, aš užduosiu tau klausimą. Man labai įdomu, kaip tu. Kas tau labiau patinka, dovanoti dovanas, gauti dovanas? Iš tikrųjų, pas mane tai nėra tokio, kad nei labai patinka gauti tas dovanas, kyla jausmas, kad skolinga tada esi. Dovanoti dovanas kelia stresą, nes tu nežinai, pataikysi tam žmogui, nepataikysi, patiks, nepatiks. Ir tada kokia reakcija bus, tai kelia tokių, sakau, iš abiejų pusių. Viena pusė kelia tą jausmą, kad, dabar aš turėsiu kažką dovanoti atgal, man stengiasi žmogus, jaučiuosi skolinga. Ir jaučiuosi, kad, o jei nepataikysiu, vėl sukilsiu kažkokius tai neigiamus jausmus. Tai man kalėdos yra tas, žinau, kad man tai tikrai dovanos tas dovanas, nes kiti žmonės labai mėgsta dovanoti tas dovanas. Tuo pačiu man kelia plemba, aš būsiu skolinga. Vadinasi, aš turiu rasti kažką, galvoti, kaip kas patinka, kad pataikyčiau, ir kartais pamatai, kad nepataikiai. Ir tada jauties plemba nepataikiai, ir tada gėda, ir vėl kiti jausmai. Tai, taip. Sutinku, lygiai taip pat pati jaučiuosi, nes mes negalim nuspręsti arba ištyrinėti kito žmogaus lūkesčius. Ir ką mes dažniausiai sakom, aš lygiai taip pat išgyvenu tą patį, ką ir tu. Ir ką mes dažniausiai netgi girdim arba kai paklausiam, kokios tau dovanos nori kalėdų, žmogus iš savo kuklumo arba puikybės arba nesureikšminimo pasakė, nieko man nereikia, aš viską turiu. Ir tai tampa dar didesnė mums našta ir atsakomybė. Kai žmogus sako, kad aš viską turiu ir nieko man nereikia, kaip tai priimti? Kaip priimti, neįskaudinant, gerbiant savo intencijas ir neįskaudinant kito žmogaus. Tiek daug emocijų tame, tiek daug išgyvenimų tame. 4 tas pusės paėmė mane ten prašyti, ten gauti. Tai čia vėlgi, kai žmogus klausia, ko tu norėtum, kai tu nemoki prašyti šitoje vietoje. Galbūt tu tikrai žinai, ko tu norėtum. Bet gubliama, ką aš čia prašysiu, kokią aš čia pasirodysiu, čia dabar, čia kažkokia tai paprašaika, kad dabar man tu duo kažką.
Tai ne tik, kad tu išmoksi prašyti, bet tam kitam žmogui tiek nuimi naštos, kai tu pasakai, ko tu nori. Tai kai nemoki prašyti, bet vėlgi, kai yra kokia dovana, kurios tau nepatinka, atsisakyti, vėlgi kyla jausmai, kad negaliu atsisakyti, kaip aš dabar įžeisiu, kad man nepatinka ta dovana, bet kad nepatinka, tai irgi normalu, yra natūralu. Ir galų gale, kai tu sėdėsi prie kūčių ar kalėdų stalo ir visi šeimos nariai keisis dovanomis, tu sėdėsi vienas ir negausi nieko arba vokelį su 20 eurų ir sakysi, aš nieko ir neprašiau, man nieko ir nereikia. Ne? Kultūra. Atsimeni, mes praeitą kartą kalbėjom apie psichohigieną. Kaip svarbu iš savo galvos, ten tokių daug ribojančių įsitikinimų, kuriuos per gyvenimą, per kalėdas ne pirmas mes sukaupėm. Ir kaip svarbu, kad ir kitas tą patį padarytų. Yra keli būdai priimtini, galbūt palengvinantys. Aš manau, kad palengvinantis tą dovanų naštą. Vienas iš jų - girdėti, ką žmogus sako visų metų bėgyje. Norėčiau aš kažko. Mintyse užsirašai. Galbūt būtų visai neblogai ten kažką. Vėl pagalvoju. Galiausiai vis tiek artėja laikas, vis tiek mes kalbamės, tai galima žmogus paklausti. Jeigu tu norėtum gauti A, B, C ir D dovaną, su kuria būtum labiausiai patenkinti. Vėlgi ne. Ir tiesiog paklausti, prieiti ir žmogus paklausti. Kalėdų artėja, vis tiek būsiu, vis tiek pirksiu, vis tiek žinai, kad tai bus. Padėk man, prašau, padėk man, ko tu nori. Tai truputėlį manipulacija, tai truputėlį iš gelbėtojo, iš aukos arba iš aukos pozicijos prieini ir paprašai savo artimo žmogaus, išgelbėk mane, pasakyk, kokios tu dovanos nori. Bet žinai, kai man primena toks darbas, dabar visus metus stebėk tą žmogų, plus tų žmonių yra ne vienas. Yra šeimoje kokie 5 žmonės, o dabar stebėk visus iš eilės, tai ko tu norėtum, kas patiktų, ką galbūt ir dėl ko kyla stresas per kalėdas. Nes tada dažniausiai mes visiems 5 žmonėms nusprendžiam nupirkti per 1 savaitę prieš pat kalėdas. Tada masė žmonių, visas chaosas ir dažniausiai tos kalėdos yra, manau, vienas didžiausių streso kėlimo momentų. Ir po to ateina sausis, ir kai būna ta sausio diena, pats būna pats blogiausias metų laikotarpis, nes manau visas tas stresas, kur susirinko per kalėdas, jisai pasireiškia būtent sausio mėnesį. Tada atsipalaiduoji, baigėsi šventės, dabar galiu stresuoti, kiek aš dabar kaupiau visą tą per tą visą mėnesį. Mano šeimoje man kas labiausiai patinka, kad buvom išsitraukę lapelį vienam žmogui, ką dovanosim. Ir kai nereikia dovanoti ten 10, nes mano šeimoje, kaip susirenka močiutė, mano teta, tai mūsų bendras būna 10 žmonių. Dabar prisidėjo vyro šeima, yra daugiau žmonių. Vyro šeima atskirai būna, mes dažniausiai kažkaip renkamės, o pas mane šeimoje, kadangi didelė tokia kompanija, tai traukiam vieną žmogų ir kam dovanos. Iškart nusijama didelis tas toks. Aišku, smagu, kai vienas tu gauni dovanų daug. Bet iš kitos pusės tu turi taip pat visiems kitiems surinkti tą kiekį tų dovanų. Tai, manyčiau, mano patarimas, kad geriausia yra dideliai šeimoje ar mažoji šeimoje tiesiog pasiskirstyti, kas kam dovanoja dovanas. Tikrai palengvina stresą, nuima. Kitas dalykas, irgi faina susitarti, kad gal geriau vietoj to, kad skirtumėm laiką, finansus, ieškant tų dovanų, gal geriau skirkim kažkokį tai momentą ir visi kartu kažkur nuvažiuokim, kažką įsinuomokim, kažkokioje vietoje linksmai praleiskim laiką, kažką tokio. Bendrai laikas buvimas kartu su žmonėmis tai yra neįkainoma, negu kad kažkokia tai suvenyras, kuris bus padėtas ir rengs dulkes. Laikas kartu yra daug svarbiau, ypatingai dabar, kai to laiko kartu nebūna tiek daug, dabar viskas vyksta labai greitai, tas tempas, technologijos, ten viskas vyksta per kompiuterį. Bet būnant kartu vienoje bendroje erdvėje, jaučiant tą ryšį, manau, tai yra dovana geriausia šiuo metu.
Bet tavęs beklausant, man kilo dvi mintys. Kaip puiku, kai išsirenki vieną žmogų ir tikrai galvoji, kaip pasakyti, galvoji apie jį, renki dovaną vienam žmogui. Tikrai taip. Tai atima daug, kaip čia, tai sumažina didelį kiekį streso. Iš kitos pusės mane suerzintų arba suerzino, jau buvo šitą situaciją, aš dabar prisimenu, kai reikia kokią nors raidę arba dvi raidės išsirinkti ir reikia padovanoti dar daiktą ten iš A ir Z. Ne? Tai va čia irgi da. Taip smagu, taip smalsu, taip kūrybiška, bet reikia įvertinti kito žmogaus gebėjimą arba galėjimą tą kūrybiškumą, įsitraukti į kitokio kūrybiškumą. Atrodo, kad kaip bebūtų bandai palengvinti savo gyvenimą, bet vis tiek atrandi momentų, kaip jį apsunkinti. Įsirenki žmogų, bet kadangi per daug lengva, tai dar sugalvok iš kokios raidės man padovanos. Tai toks, vis tiek mes esam linkę prie tos kančios, kaip bebūtų, vis tiek mums to reikia. Kankintis, to streso, nes gyvenimas neturi būti lengvas, nes kitai taip neįdomu. Tavo meilės kalba yra laikas kartu. Bet jeigu tavo šeimoje 80% žmonių, kurių meilės kalba yra dovanos, tavęs nesupras. Tiesa. Irgi, kaip padaryti šventę kitiems ir savo, kai mes esam visiškai skirtingi. Kaip vieniems laikas kartu yra vertė, ypač jeigu gyveni kitoje šalyje ir sugrįžti tik tai tam tikrą laiką. Ir kaip kitiems yra svarbu, tarkim, pagalba, žodžiai, dovanos. Kaip svarbu pažinti žmonės, savo artimus žmonės. Žmonės, kurie visada šalia. Aš sutinku, kad didelis darbas ir turi būti didelis įdirbis klausyti savo mylimo arba artimo žmogaus visus metus, ko jisai norėtų, kokius jisai ten svaido savo svajonės. Ir dar ne faktas, kad jisai tikrai to nori. Jisai galbūt tiesiog išmetė idėją. Todėl svarbu, galbūt netgi galima supaprastinti mano sąrašą. Yra 3 variantai. Kojinės, arbata ir kelionė į Trakus. Ką renkiesi? Kodėl aš tą sakau? Nes dažniausiai, kai žmogus, kuriam tu nori padovanoti, nustebinti, pasako, nieko nereikia, jeigu tai yra tavo artimas žmogus, jeigu tai yra tavo partneris, tai moteris eina lengviausiu keliu. Aš manau, kad lengviausiu keliu, todėl, kad jos renka spa, kokius nors tenai pramogas kartu su vyru, pasibuvimą kartu, ten, kur ir bus irgi dalyvau. Vienas iš sprendimų. Vyras tada turi prisijungti arba, vertėtų jam prisijungti prie tų pramogų, nes kitos išeities nelabai turi. Kiek tai yra šventė tam žmogui, nežinau. Kiek tai yra įsipareigojimas, irgi nežinau. Kiekvieno atveju skirtinga. Mes neieškom čia vienintelio galimo varianto, nes kuo daugiau kalbam, tuo daugiau niuansų iškyla. Mes tiesiog norim pasišnekėti su jumis, mūsų klausytojais ir mūsų žiūrovais, kaip jūs į tai reaguojat, ką jūs supratot iš kalėdų, kaip jūsų tradicijos yra galbūt pasidalinti kažkokiom tai irgi išvalgom, nes vis tiek šventės yra vieni, kurie priima savyje šventę ir įeina į tą tokią džiaugsmingo vaiko poziciją, jie gali pabūti šitoje energijoje ir gauti labai daug emocijų. Natūralaus vaiko, bet dažniausiai mes nesam tie džiaugsmingi vaikai. Mes esam adaptyvūs. Geros mergaitės turi dėkoti už dovanas, net jeigu jos tau nepatiko. Geri berniukai turi irgi būti geri berniukai, atsakingi berniukai, dovanoti dovanas, net jeigu jie nenori jų dovanoti. Todėl iš vienos pusės tai yra šventė, iš kitos pusės tai yra terapijos laikas, kai tu tikrai turi išgyventi daug streso,
dėl savo ribojančių įsitikinimų, dėl savo nuostatų, dėl šeimos tradicijų. Pas ką važiuoti kūčias valgyti, kaip pasveikinti, kur pabūti. Ir to šventės daugeliui tampa našta. Nedarykim naštos, šventės reikia švęsti. Nedarykim naštos, arba bent jau palengvinkit savo ir savo artimiesiems tą naštą, pasišnekėdami, paklausdami, atsisakydami, neįsižeisdami. Aš manau, kad tai padarytų šventę lengvesnę, malonesnę, nuoširdesnę. Nes kad ir kokia jūsų meilės kalba būtų, ar tai dovanos, ar tai laikas kartu, ar tai gražūs žodžiai, lengvos energijos ir artumas, man atrodo, kiekvienai kalbai tiks. Būna gerai, kai tie žmonės mėgaujasi dovanoti, mėgaujasi tom šventėm ir tikrai randa visokių kompromisų šeimoje, kaip susidėlioti. Tai labai iš tikrųjų faina, sveikintina, kad tikrai mėgsta tas šventės, bet tikrai būna tų žmonių, kur kalėdos tampa tokia našta. Ir man visada tas laikotarpis, kai vaikas buvau, tai man būdavo faina gauti dovanų, smagu. Ir nebuvo kažkokių tokių pareigų, kad tu turi kažkam duoti. Tu tiesiog tavo pareiga būti geru vaiku, kad gautum tą dovaną ir ant tavęs tėvai nepyktų. Vienintelė pareiga buvo. Nes tikėdavai kalėdų seneliu, kad jeigu būsi blogas, tai negausi dovanų. O suaugęs tampa visai kitaip. Jauti naštą, kad tu turi dovanoti, kad tu turi išrinkti, tu turi apgalvoti. Ir tada jau nebėra tokio to saldumo mėgautis tą dovaną, kurią tu gauni iš kitų. Nes tu galvoji, o aš tai tokią geresnę dovaną nupirkau, man tai tavo kojines padovanojau, o aš tai tau kokią auksinę grandinėlę nupirkau, padovanojau. Tampa vėl toks lyginimasis. Kodėl tu man taip nepadovanojai, kaip aš tau padovanojau kažką tokio? Aš tau išleidau ten tokią sumą, tu man tokią. Dar šeimoje vienas patarimas būna išsirenka sumą, už kurią yra dovanojama. Man asmeniškai geriausia yra gauti dovanų valgomą dovaną. Visada bus suvalgoma, visada bus panaudojama, nestovės ir tuo pasimėgosi, negu kad kažkokiu tai galbūt dalyku, kurį tu nepanaudosi šitoje vietoje. Tęsiant tavo temą, sausio mėnesį neneši į parduotuvės, sugrąžinti tau netinkančių šalikų, drabužių arba kažkokių tai daiktų, kuriuos jau tu turi. Taip. Dar vienoje, žinai, tokia irgi turėjau draugę, kuri sako, aš iš viso padarau vyrui sąrašą dovanų, kurių noriu. Ir vos nemetam laikom, duodu tą visą tą sąrašą ir tu man gali per kalėdas išsirinkti, ką tu nori nupirkti, per gimtadienį, per dar kitą kažkokią tai šventę. Ir tai palengvina visiems, ypatingai vyram. Vyrai galvoti tas dovanas, kai jie tikrai to pastabumo gal trūksta. Ar dar kažką, tai nėra kažkom blogai, bet tiesiog jie tokie yra ir jie yra, dėl to manau, mes juos ir mylim tos vyrus, už tai, kad jie tokie vat yra. Tai jiem duoti tą sąrašą dovanų, aš manau, kad tai yra faina ir netgi palengvina tą gyvenimą, dar labiau tave vyras mylės ir ne visą tą sąrašą tau norės padovanoti už tai, kaip tu jam padėjai. Taip ir dar beje, jeigu vyrai darė pastangas, stengiasi, nupirko, kad ir tą, kabutėse keptuvę, atnešė tau keptuvę. Tai jeigu tau ta keptuvė nereikalinga ir nepatinka, tai bent jau įvertink jo pastangas ir pasakyk, ačiū brangusis, apie tokią keptuvę aš svajojau visą gyvenimą. Suprantu, kad tai bus truputėlį manipulacija, kad tai bus nenuoširdu, bet įvertinimas, pagarba, žmogaus pastangų gerbimas. Manau, tai visada būna nuoširdu, jeigu tu tą žmogų myli, jisai tau svarbus ir jisai yra tavo šeimos giminės rate. Kalėdų tema mes dabar, manau, palėtėm tik tokia labai paviršių, tokia abstrakcija, tokia visiška išorė tų dovanų, nes ten, kas slepiasi giliau, tai tikrai yra
atskirų temų, jeigu komentaruose norėsit plačiau, galbūt kažką giliau panalizuoti, ar labai šita tema aktuali. Ir sulaukus komentaro mes tikrai galim dar pagvildėti giliau, būtent tas 4 energijas, prašyti, duoti, atsisakyti ir dar kažkuris yra, ne? Tas 4. Prašyti, duoti, atsisakyti ir atsisakyti ir priimti. Va, tas 4 energijos tai yra pagrindas, ne tik per kalėdas, bet visam gyvenime. Iš tikrųjų, kad kalbant apie santykius, kalbant apie net apie verslus, tai yra dalykas, nes dažniausiai labai kyla daug tų emocijų. Vat, kaip sakau, paminėjau man, kai man reikia prašyti, tai jauties tokie kažkokie tai dabar savo naudai, nes aš prašau kažko man. Net užmiršai apie šitą energiją paminėti. Taip, kad tik nereiktų jos paliesti. Tai jeigu būtų aktualu, mes tikrai galim pagvildenti, nes kadangi mums svarbu papildyti tą poreikį, nes kadangi šventės yra labai įdomu, kaip jūs tvarkote su šventėmis, su dovanomis, gal turit savų kažkokių tai ritualų, kas palengvina, kas duoda. Labai smagu būtų išgirsti, manau, ne tik, kad ir mums naudinga, bet ir kitiem skaitantiems būtų. Bendradarbiaukim, savitarpio pagalba. Mes kažką tai naujo iš jūsų sužinosim, galbūt jums kažkas tai irgi gims idėjos ir jūsų kalėdos bus lengvos, malonios, tyros, artimos ir stebuklingos, ko mes jums ir linkim. Ramių artėjančių švenčių, gero laiko ir lengvų dovanų rinkimo ritualų. Tikrai taip, iki. Ačiū, iki.